Gerai, iškomentuoju. Sekundėlę. Labai daug žmonių. Žodžiu, o jie tikriausiai nebuvo, bet jie turi dokumentus. Jie neturi nei dokumentų, nei leidimo čia, kur taip išėjo. Abu su akiniais, tamsiais akiniais ir be akinių. Pirmas klausimas, ar jie turi leidimą? Galima pareigūnai, aš galiu paliūdyti, kad šitas Tai taip, jau buvo su mėlėmu, tas trukė su mėlėmu apšaukti. Ir dar vienas. Ir va šitas va. Jo, jo, va šitas. Ir jie yra. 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 Ir jie yra.